Radio Centras. Linki jums geros nuotaikos. Čia stoties vaikai. Čia? Rimtai? Ne Reivo šalis, ne? Čia stoties vaikai, man atrodo, žinok. Čia tai buvo taip, taip seniai. Mes tada tokie plika galviai šokinėjimą nusiskutę. Grojam iš kasetos. Iš kasetos grojam laidoje po ketvirtos. Vat ačiū Ernestui, kur surado dviejų dainų reiškia kasetę. Čia kurie metai? Opa, klausykis. Matai? Nežinau. Girdžiu. 90 kažkiek. Dainuosi čia, ne? Čia dainuoja mūsų berniukai tada. O dieve, tu mano. Gal to reikia tautai, ne? O ne, aiškia, mano pasaulis, mano pasaulis. Ne. Bet tu žiūrėk, kad dabar muzika kokia bus. Paklausyk. Matai? Tai gerai. Gerai. Labai gerai. Labai. Kur daina, kur žodžiai, kur tekstas? Tuoj, nu pargalogimas turi būti normalus. Ha? O? Simplų, kiek yra, matai? Aha. Tuoj, pamatysi. Važiuojam. Mes esame stoties vaikai ir viską darom negerai. Ir kai aš stoviu su draugai, klausyk tekstą. Nematai ir tu bijai, štai mano draugas Bronius. Jo darbas rinkti į bonkę. Bronius. Visus metus gyvena svalkį, nešioja savo seną maikę. O, matėjai? Tada, žinok, šitokie tekstai buvo taip gerai. Tai, nu, iš tikrųjų, ant bangos, kaip galima sakyti, šitie tekstai buvo. Nerealiai. Kietai, bet gal... Priedainis dar paklausi, koksai. Dabar bus? Palak, man atrodo, dar uždainis vienas. Mes gadinam četiri, ne, su tokiam dainam. Žiauriai. Jeigu atvirai, žiauriai. Rimtai. Nu, bet dėl tavęs, žinai. Klausyk tu. Ir aš stoties herojus. Peronas yra man rojus. Esu reketyjas. Malogą moka necinu. Tau patinka? Vaikai. Tai įsivaizduosimai. O tada prieš tiek daug metų, iš tikrųjų prieš tiek daug metų, mes patys buvom tokie gatviniai vaikščiams nutysusiais, tais linarais vadinamais. Ir reikėdavo, jeigu pasipuošti, tai maudomės tada ne žalius, o kokius nors violetinius linarus. Ir tada jau būdavo pasipuošimas kedus. Ir tada tai buvo taip pat... Radio Centras. Linki jums geros nuotaikos.